Sveiki, brangus regbio mylėtojai, matote vaizdelį iš Kauno, iš Dainavos mikrorajono, kur šiandien principinė turbūt dvikova galima vadinti taip, Vilnius prieš Kauną, geležinis vilkas prieš Ąžuolą. Tai treneriui atrodė sunkiai pradėjo rungtynės, ta tokia pradžia, gavo 2 žeminimus ir kas pasikeitė pirmo kėlinio antroje pusėje, kad visiškai užvaldėte iniciatyvą ir varžovam jos nebeatidavėt. Tikrai paantrinsiu, pirmos 30 minučių labai prastos, žaidėjai pasimetė, visi iki vieno darėm klaidas, ten kur paprastai išpildom mini rolės, ten visur klydom, gynyba buvo prasta, lengvai atidavėm taškus, per pertrauką pasišnekėjom, kad mes žaidėm labai prastai ir negalim taip ir toliau pasirodyti, tai pradėjom nuo nulio, vėl paprastas išpildymas pagrinduose, įgijom šiokį tokį pagreitį ir paskui jau perėmėm iniciatyvą. Kokie apskritai buvo pagrindiniai aspektai šiandien dienai tai pergaliai pasiekti? Tai manau, kaip ir daugelis komandų nori žaisti kuo arčiau priešininkų žeminimo ploto, kuo daugiau teritorijos pas juos, neužsižaisti pas save ir kuo daugiau kamuolio kontrolės. Tai pirmam kėliny kamuolio kontrolės turėjom mažai ir kai ją turėjom labai lengvai atidavėm, o antram kėliny jau sugebėjom šaltesnių protų turėti tą pastovumą ir testinumą, ko pasekoje ir galėjom realizuoti savo atakas. Neatvažiavot kaip favoritai šiandien, turbūt neleisit sumeluot, bet parodėt, kad šiandien esat stipresnė komanda. Tai kokie pagrindiniai pergalės aspektai šiandien? Atvykom nusiteikę žaisti savo žaidimą, turime išdirbę sistemą, sakėme, kad laikysimės disciplinos ir laikysimės sistemos ir laikėmės. Ir žaidime buvo svyravimų aukštyn žemyn. Ir varžovai buvo prieki, ir mes, ir iniciatyvą buvo perėmę, bet galų gale su disciplina ir su sistema. Aš manau, kad dėl to ir nulėmė pergalę. Treneris komandos tikslų šiam sezonui neišdavė, pernai likot 5, ar yra noro, galimybių ir motyvacijos šiemet kilti aukščiau? Pamatysim su sezonu, kaip jisai eisis. Žinoma, mūsų lygoje daug nulėmė ir traumos, ir galimybės žaidėjų dalyvauti varžybose, bet kaip komanda mes laikysimės tikslo tobulėti su kiekvienom varžybom ir sinešti vis daugiau iš kiekvienų. Coach, it seems like you started well, but what happened in the second half? Yeah, just that we started so well, built a nice lead. But too many unforced errors, unfortunately. We had the momentum on our side and they wrestled it back and we couldn't keep up. Right at the end we managed to get back again, but it was too late. Could you tell us if you can bring some positive things from this game for the future season? Yeah, no, I think we capable. We just need we were actually physically they dominated us physically, so that's an area that actually we need to work on. But a lot of positives, like I say, when we managed to hold on the ball for long periods, we exerted pressure and we scored tries. So yeah, a lot of positives. Neblogai pradėjot rungtynės su gera energija. Kas atsitiko po didžiosios pertraukos, kad atidavėt varžovam iniciatyvą? Gal pradžioj išėjom į antrą kėlinį biškį galvos nuleidę. Gal ne taip norėjom laimėti. Manau, išmušė iš vėžių mūsų standartai. Nepasiėmėm autų, ko turėjom pasimti tikrai. Gavom geltoną grumtynėse. Bandėm atstovėti. Tenais buvo tokių klaidelių. Toliau manau, antroj pusėje antro kėlinio daugiau buvo noro, bet to nepakako. Vėl klaidelės, kaip sakant, ir tai ir lėmė mūsų pralaimėjimą. Kalbant apskritai apie sezono pradžią, komandoje vyksta šioks toks rebuildingas, taip vadinamas. Pradėjot be legionierių, nėra ir kelių vedančių žaidėjų, kada galim tikėtis jų pasijungimo grįžtant į aikštelę ir apskritai kiek Ąžuolas šiemet gali būti stiprus? Manau, potencialo tikrai yra. Bandom įvesti naujus žaidėjus, jaunesnius. Dėl legionierių ir kitų žaidėjų, manau, laiko einant dasijungs. Kol kas pradžių mes jau dabar neturime. Ir manau, dirbam su to, ką galim ir tikrai galim dirbti, galim parodyti rezultatus, tik tai daugiau darbo reikia treniruotis.
Geležinis Vilkas švenčia pergalę pirmosiose sezono atidarymo rungtynėse. Geležinis Vilkas tampa 4. komanda šiame čempionate iškovojusią pergalę.